Interneto naršyklės adreso laukelėje įrašykite biblioteka.lt. Pradžios puslapio viršuje, pagrindinėme meniu, pateikiamos nuorodos į svarbiausius portalo puslapius. Nesvarbu, kurioje portalo vietoje naršysite, logotipas į biblioteką nuves į pradžios puslapį. Greitoji paieška yra pagrindinėme portalo puslapyje. Čia galite ieškoti dokumentų, esančių nacionalinėje, Lietuvos viešosiose ir kitose Lietuvos integralios informacijos sistemos bibliotekose. Prieš pradedant paiešką rekomenduojame prisijungti prie portalo. Puslapio viršuje spauskite Prisijungti. Prisijungti galite įrašydami savo skaitytojo pažymėjimo numerį arba elektroninio pašto adresą ir slaptažodį. Norėdami prisijungti greičiau, savo paskyrą susiekite su Google arba Facebook paskyra, taip kas kart nereikės įvesti prisijungimo duomenų. Grįžtame į pagrindinį portalo puslapį. Greitosios paieškos laukelyje galite ieškoti leidinių įrašydami dokumento antraštę arba autorių arba kitą asmenį susijusį su konkrečiu dokumentu. Pavyzdžiui, vertėja, sudarytoja, redaktorių, iliustruotoja, kompozitorių, įgarsintoja ir panašiai, bei konferencijų ar kitų renginių pavadinimus, tarptautinius standartinius numerius ISBN, ISSN, ISMN, tiksliai nurodydami visus skaičius ir simbolius. Tam, kad paieška būtų tikslesnė, dešiniame laukelyje naudokite išskleidžiamą sąrašą ir pasirinkite dokumento tipą iš pateiktų pasiūlymų – knyga, elektroninė knyga, laikraštis ar kita dokumento forma. Jei norite ieškoti straipsnių konkrečiame leidinyje, pirmiausia paieškos pagrindinėme lange įveskite straipsnio pavadinimą, tuomet pasirinkite sudedamosios dalys straipsniai ir atsivėrusiame langelyje įveskite reikiamo periodinio leidinio pavadinimą. Pateiksime pavyzdį. Ieškosime dokumento pagal pavadinimą. Paieškos langelyje įdiegta pasiūlymų pateikimo funkcija. Kai įrašote tris ar daugiau simbolių, programa pateiks iki 5 pasiūlymų. Žodžius ar žodžių junginius galite rašyti trumpindami be lietuviškų raidžių ir kitų diakritinių ženklų. Norėdami gauti tikslesnius paieškos rezultatus, įrašykite ieškomo dokumento ar kūrinio pavadinimą, paspauskite tikslios frazės mygtuką. Atsivers rastų rezultatų sąrašas. Pirmiausia, rezultatų sąraše pateikiami tų dokumentų įrašai, kurie tiksliausiai atitinka ieškomą žodį, frazę ar žodžių junginį. Kairėje pusėje matote rikiavimo filtrą, galite pasirinkti kitokį gautų rezultatų rikiavimą. Pavyzdžiui, pagal pavadinimą nuo A iki Z, autorių, ar publikavimo datą. Taip pat galite pritaikyti apačioje esančius filtrus rezultatams tikslinti. Kai esate prisijungę prie portalo, gautame rezultatų sąraše bus dokumentai tik iš tų bibliotekų, kuriuose esate užsiregistravę. Iš rezultatų sąrašo pasirinkite dokumentą. Spauskite mygtuką Peržiūrėti. Atsivers dokumento bibliografinio įrašo langas, čia galite leidinį užsakyti. Taip pat galite matyti, kokiose bibliotekose, kuriuose esate registruotas, yra reikiamas dokumentas. Lentelėje matysite bibliotekas, fondus, išdavimo sąlygas ir kitą informaciją.
Pasirinkite reikiamą biblioteką ir spauskite mygtuką Užsakyti. Atsivėrusiame lange pasirinkite užsakymo atsiėmimo datą ir spauskite Užsakyti. Užsakymą matysite atsivėrusiame lange Mano užsakymai. Jei šiame pristatyme nesulaukėte atsakymo į savo klausimą, pagalbos puslapyje peržiūrėkite dažniausiai užduodamų klausimų skiltį arba pateikite užklausą Klausk bibliotekininko tarnybai.